Draugė su edukacinėmis programomis vyksta ir kūrybinės dirbtuvės. Kupiškėnai turi galimybę susitikti su jaunos kartos menininkais, profesionalais ir mėgėjais. Teatro dirbtuvės veda Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro aktorė Kupiškėnė Vita Šiaučiūnaitė. Nuo į klasikinio indiško šokio paslaptis duris atvers Vilniaus universiteto semiotikos studijų magistrantė, taip pat Kupiškėnė Gabija Morkūnaitė, kuri yra Natija Dėvė šokio teatro narė. Pasižiūrėkime, kas ten vyksta. Reikia pabatukams. Kodėl pasirinkate aktorystę? Todėl, kad negalėjau nepasirinkti. Taip jau susiklostė mano gyvenime, kad aktorystė labai arti, labai senai šalia manęs buvo. Jeigu taip imant pačią pradžią, tai aš augau pas močiutę kaime, vienkiemyje, kur tuo laiku labai dažnas būdavo reikalas, kai dingsta elektra ir nerodo televizorius vienintelių filmukų. Tai tuo metu aš vaidindavau aš tuos visus filmukus, visas pasakas, ką žinojau, susisodindavau, žodžiu, močiutė, dėdė, jie privalėdavo žiūrėti ten po valandą ar po kiek man ten pavykdavo, susineždavau, susitemdavau viską, ką įmanoma. Ir, žodžiu, ir vaidindavau. Tai mano pirminis buvo toks impulsas ir sąsaja su teatru, kai aš dar nežinau, nei kad yra toks teatras, nei kad yra tokia profesija kaip aktorystė. O paskui jau kai užaugau iki tokio laiko, kad jau lankiau mokyklą, čia man buvo 12 metų, kai Kupiškį atvažiavo į Inesą Mykolaitinę Kurklietytę ir pradėjau pasilankyti teatro studiją. Ir paskui jau kelio atgal nebuvo. Tai jūsų pradžia karjeros prasidėjo čia? Taip, taip, tikrai taip. Jūs lankėte šią studiją ir čia vaidinate? Taip, taip. Ir kiek žinau, jūs taip pat vedate edukacinės programas su vaikais, ar ne? Taip, taip. Dabar Panevėžy, Juozo Miltinio dramos teatre, aš pati turiu vaikų ir jaunimo teatro studiją, turiu dvi grupės. Vieni yra mažylių iki 12 metų ir kiti jau nuo 12 metų iki 18. Bendrai per abi grupės apie 60 vaikų. Ir be to, kad yra ten tie užsiėmimai dar vedu ir edukacijas, kaip po teatrinės pamokos, ekskursija po teatrą, kaip gimsta teatras su visai mažiukais, kai mes iš kartoninių ten dėžių ir visokių plakatų senų užsikarpom ir vaidinam tokį lėlių teatrą. O nėra sunku dirbti su vaikais, ypač tokio įvairaus amžiaus? Man yra labai smagu. Aš jaučiuosi tada su jais jauna, jaučiuosi daranti kažką prasmingo. Taip būna visokių situacijų su tais vaikais, juos reikia ir pasaugoti, ir perprasti, ir susitarti, bet vis tiek tai yra smagu. Tas džiaugsmas, kurį patiria, atperka visus nesklandumus. Mes dabar gyvename tokiame amžiuje ir esame ta karta, kai sulauksim tokio gražaus jubiliejaus šimtmečio Lietuvos. Ką manote apie tai? Manau, kad kaip žmogui 100 metų yra daugoka, kaip valstybei tai yra labai labai juokingai mažai.
Nors aš skaičiuoju Lietuvos valstybę gerokai brandesnę ir tas 100 metų toks, man atrodo, nu, toks ne visai sąžiningas amžius, nes aš pati asmeniškai labai domėjausi ir tebesidomiu istoriją. Tai aš džiaugiuosi už tai, kad mes turim tą tokį oficialų 100 amžiaus tą tokį laikotarpį. Ir norisite te palinkėti, kad būtų ne 2-0, o 3-0. Jūs dalyvavote edukacinėje programoje apie aktorystę. Ką naujo sužinojote, kokios naujos patirtys? Įgavau pasitikėjimo su žmonėmis, kuriais nebuvau įgavęs tokio pasitikėjimo, kurį turėjau anksčiau. Ir manau, visos, kaip vadinamas, muscle memory mano pagerėja. Turbūt, kaip ir draugas Rėjus sakė, tiesiog tas susipažinimas, artimesnis toks bendravimas buvo su aplinkiniais, su draugais, kažkas tas akių kontakto žiūrėjimas, ar kažkas kaip mėtėmės kamaliuką, ar su ta pačia lasda. Įdomiausia ten, kai skaičiavome, kad nei vienas nesikartotų skaičius, kaip žiūrėjome vienas į kitą, kad susikalbėti, susimėti ir kad nesakytų tą pačią skaičius, tai labai patiko. Kas man buvo įdomu iš šito viso edukacinės programos, tai kad kai mes darėm visus tos pratimus, mes išmokom bendrauti su nais žmonėmis skirtingai. Ir tai, manau, mus patobino kaip asmenybės toliau. Ir... Ar nors vienas iš jūsų galvoja ateitį sėtis aktorystę? Čia kaip gyvenimas jau duos. Jo, čia kaip pasitaikys tai, bet... Aš galvoju. Ir ar ši patirtis nauja įtakojo tai, kad tu... Dar labiau nori tapti aktorium? Tiesiog gal labiau man davė naujų idėjų, kaip kokie pratimai vyksta, kas prie jos išmokstama ir kas yra svarbu, kad taptam aktorium. O kaip jūsų vadovė? Vadovė buvo gera, iš tikrųjų gera. Ir nu, man patiko su ja dirbti. Negaliu nieko blogo sakyti. Žiūrė, bet taip labai patiko. Ji labai buvo gera, nu, kaip vadovė, nes mus visus atramdė, nes ne taip, kaip pas mus įprastai repeticijos buvo mažiau garso ir visi labai buvo susikaupę į tai, ką darėme. Sveika, Gabi. Sveiki. Jūs studijuojate semiotiką. Kas tai yra? Semiotika yra toksai ypatingas mokslinis metodas, nagrinėjantis reikšmės atsiradimo prielaidas ir komunikaciją visokiausią, kokią tik įmanoma įsivaizduoti. Kodėl būtent šie mokslai? Nežinau, aš manau visą savo tokias akademinės rytis rinkausi labai be galo intuityviai, iš tikrųjų apie Greimą kaip apie istorinę asmenybę sužinojau iš tėvų, tai tarkim gal kai įstojau nebuvo visiškai toksai nežinomas dalykas, buvo bent jau ta istorinė pusė kažkiek žinoma, tai vat, bet mano pasirinkimas buvo toksai visiškai intuityvus. Taip pat jūs šokate ir indiškus šokius, ar ne? Kur šio meno mokotės? Aš šio meno mokusi Vilniuje. Mano mokytoja irgi yra lietuvė, nemažai metų pragyvenusi Indijoje ir dabar irgi kol kas esant Indijoje rašo disertaciją savo, tai va, tai kažkaip aš mokusi Lietuvoje. Natija dėvi šokio teatre. Kodėl prisijungite prie šios grupės? Iš tikrųjų, aš su savo šokių mokytą susipažinau universitete, nes na, yra buvusi mano hindi kalbos dėstytoja ir tiesiog žinojau, kad šoką teko matyti keliose renginiuose ir kažkaip, nežinau, nu, buvo toks tiesiog gyvenime poreikės kažko naujo ir pagalvojau, kad kodėl ne tai. Jūs vedate ir edukacinės programas, ar ne? Stengiamės, kur pakviečia arba kur pačio susigalvojam su teatro merginomis daugiau galbūt vasaros metu, kai vyksta įvairiausi festivaliai, tada turbūt yra tiesiog paprasčiau dėl daugelio dalykų. O pat ir galvojate į Indiją nukeliauti? Aš
ketvirtuosius savo studijų metus, bakalauro praleidau Indijoje. Tai ar planuoju sugrįžti? Tai taip planuoju, bet kol kas dar negaliu pasakyti, kokiomis aplinkybėmis tai įvyks, bet tai įvyks. Galvojant apie Lietuvos šimtmetį, mano nuotaikos yra be galo geros. Džiaugiuosi, kad nespėjo siūti vėliavų ir džiaugiuosi, kad žmonės kažkaip tam ruošiasi, tarsi laukia ir labai smagu jau daug kur matyti iškabintas iš, nežinau, jau prieš mėnesį ir trispalvės ir istorinės vėliavos ir kad tiek įvairiausių daug įrenginių vyksta reklamos, tai kažkaip turbūt mums tai iš tikrųjų yra svarbu ir kažkaip ir pati labai laukiu tos dienos, nes aš manau, kad bus labai, labai puiki šventė, vien dėl tos tokios, nežinau, bendruomeninės dvasios, kuri, manau, tikrai visą Lietuvą apjungs. Lietuvos žmonėms norėčiau palinkėti empatijos ir savitarpio supratimo, žodžiu, dėti didelės pastangas į tam, kad suprasti vienam kitą ir tai vat, ir meilės, laimės, sveikatos visiems. Ačiū Jums labai gražių švenčių. Ačiū. Girdėjau teatralų refleksijas, jūs pasidalinote savo patyrimais, savo įspūdžiais. Negirdėjau, ar šokėjai kalbėjote, šokėjos kalbėjote apie tai, ką atradote, ką išmokote, ką patyrėte. Ar tai buvo jūsų kasdienė patirtis, ar nelabai? Patiko, buvo įdomu. Laikas neprailgo, raumenis rankų pavargo, bet rezultatas buvo geras. Tai aš labai dėkoju jaunimui gražiam, kurie atėjote, kurie pasirinkote tas kūrybos dirbtuvės. Tiesiog susipažinote su kitais žmonėmis, su kitom asmenybėm, kurie dalinasi savo patirtim. Ir tikra tiesa yra tai, kad iš kiekvieno žmogaus mes galime pasimokyti, kažko išmokti. Kažką sau pasiimti, nusprendus, kad tai man tinka, arba kažką tai atmesti, nusprendus, kad tai man netinka. Taip mes ir renkame tą savo patirtį. Kuo daugiau tų patirčių, kuo daugiau įvairovės, tuo turtingesni mes visi tampame. Va, ir noriu labai padėkoti mūsų mokytojom, kurios šiandien buvo su mumis. Nesumanimas ir buvo toksai pasikviesti būtent kupiškėnus, kad tie, kurie čia gimė, čia augė, čia savo pirmuosius ir kūrybinius žingsnius galbūt žengė, kad jie sugrįžta pas mus ir dalinasi savo profesiniam arba mėgėjiškom paslaptim, bet vis tiek, kur jau, sakykime, tas menas yra artimas ir patirtis tam tikros sukauptos.